Visada rimtai tai žiūriu ir tai, ką kalbėsime šiandien, yra tikriausiai svarbiausi dalykai Zinzino filosofijoje. Mes žiūrėsime į sveikatos protokolą, mes galėsime nuo pat pradžių viską aptarti, aptarsime duomenis, ketinu paaiškinti, kodėl tai svarbu, dėl kokių priežasčių. Taip pat mes perėsime prie viso protokolo ir kaip, tvarkos visos, kaip vartoti, kaip naudoti. Ir tikiuosi, kad suprasite ir bus aišku ir kad galėsite paaiškinti kitiems, o tai netgi dar svarbiau. Taigi, ar mes pasiruošę? Ar mes pasiruošę? Gerai. Tai pirmoji sesija, jūs tikriausiai esate pilni energijos. Tai ta dalis, kurią geriausiai prisiminsite. Taigi pradėkime. Taigi žvilgtelėkite į skaidrę. Į šią skaidrę aš žiūrėjau daugybę kartų ir prašau pagalvoti, bet taip sąžiningai apgalvoti savo mitybą šiandien. Kokia jūsų mityba buvo, tarkim, prieš 2 ar 3 metų, bet svarbiausia, pagalvoti apie tai, kaip maitinasi aplink mus esantis žmonės Europoje, Jungtinėje karalystėje, Airijoje, Šiaurės Amerikoje, Australijoje, Pietų Afrikoje. Ten, kur mes matome modernios pramoninės visuomenės procesus. Ten matome, kad ir mitybos įpročiai keičiasi. Ir per pastaruosius 30-40 metų ta mityba tapo tokia, kaip aš aptarsiu. Ir būtų labai gerai, jeigu visi pasaulyje maitintųsi šitaip. Daug žuvies vartotų, geros žuvies, šviežios žuvies, laukinės žuvies, pagautos, kurioje yra daug omega-3. Ir jeigu aliejai, kuriuos vartojame ar ruošdami maistą, ar pagardindami maistą, būtų iš geros kokybės polifenolių, šviežiai spaustų, šaltai spaustų aliejų, tai būtų labai labai gerai. Bet iš savo patirties aš puikiai žinau, kad yra ne taip. Iš pasaulio sveikatos požiūrio būtų puiku, jeigu taip maitintumėmės. Visgi tiesa ta, kad dauguma žmonių valgo kitaip. Kai jie valgo žuvį, jie valgo vadinamą mėsinę žuvį. Tai yra geras baltymų šaltinis. Nesakau, kad blogai valgyti iš esmės tokią žuvį, tačiau joje nėra tų mitybos naudų, kurias matome kitoje pusėje šitos skaidrės. Ir daugiausiai 80% mūsų riebalų suvartojimo yra omega-6 riebalai. Jie nėra savaime blogi, bet mes jų suvartojame per daug. Dar visai neseniai žmonės manė, kad angliavandeniai yra labai blogai, bet iš tiesų angliavandeniai nėra blogai. Tiesiog blogai, kad žmonės valgo per daug angliavandenių, vartoja per daug angliavandenių. Kita problema, tai būtent kaip paruošta. Tai yra tokia žuvis, kurią rasite daugumoje apdoroto maisto, iš anksto paruošto maisto, greitojo maisto grandinėse, net nenoriu vadinti jų restoranais. Jungtinėje karalystėje, kur aš tikriausiai žinote gyvenu, nors aš kilęs esu iš Airijos, mūsų nacionalinis patiekalas yra pats blogiausias patiekalas pasaulyje. Ar kada nors girdėjote apie mūsų nacionalinį patiekalą? Tai yra delikatesas Airijoje. Vadinasi, fish and chips, žuvis ir bulvytės. Kągi mes darome? Mes paimame menkės gabalėlį arba kitos baltos žuvies gabalėlį
mes jį pamerkėme į labai labai karštą, kaip ugnikalnis karštą aliejų, patį pigiausią aliejų, kokio galima įsigyti. Ir prieš tai ta žuvis dar būna apvoliota ir tai jau savaime yra nesveika. Ir tada mes paguldome ant popieriaus gabalėlio ir patiekėme su kalnu bulvyčių, kurios buvo iškeptos ar apgrūzdintos lygiai taip pat. Ir tada muši pysi. Žirnelių dar pridedame, tie žirneliai yra sutrinti ir labai apdoroti stipriai. Ir jeigu jūs manote, kad yra nepakankamai sugadintas patiekalas, mes jį dar apibarstome pačia pigiausia druska ir pašlakstome actu. Būtent todėl visi žmonės ir mano, kad airiškas ir britiškas maistas yra šlykštus. Kai žmonės Jungtinėje karalystėje ar Airijoje kažką išmano apie žuvį ir kitur pasaulyje, tiksliau, kai pamanome apie žuvį, kai galvome apie žuvį, tai galvome apie tokią žuvį, o ne kokią kitokią. Labai retai galvojame apie tą žuvį, kuri būtų sveikas maistas, sveikas patiekalas. Prie šito dar grįšiu. Mes apie tai kalbame iš mitybos požiūrio taško. Koks jis galėtų būti? Kaip manote, ką mes čia galėtume pasakyti? Niekas nieko nesako, niekas nenori, kad aš pasižiūrėčiau į akis. Maždaug 8 milijardai žmonių pasaulyje dabar gyvena. Prieš 100 metų buvo tik tai 2 milijardai. Tai mes tikrai buvome užsijėmę ir tikrai pasidauginome neblogai. Mums reikėdavo maždaug 2 porcijų tokio maisto, kad gautumėm pakankamai svarbiausių omega-3 rūšių per dieną. Galime ir iš dumblių gauti omega-3, bet jeigu gautumėm iš žuvies, tai reikia 2 kartus per dieną. Tai paskaičiuokite, 8 milijardai žmonių, 2 porcijos žuvies kiekvieną dieną, tada ekologinis poveikis būtų toks, kad tiesiog planeta neatlaikytų. Todėl reikia apie tai galvoti moderniau, labiau iš mokslinio požiūrio taško, spręsti tą problemą kitaip. Taigi, idealiame pasaulyje štai kas turėtų būti ir aš galėčiau po 5 minučių baigti savo pasisakymą, nes žinia būtų paprasta. Grįžkite namo, pasikalbėkite su savo namiškiais ir draugais, sumažinkite omega-6, atsiprašau, vartojimo ir suvartokite daugiau omega-3 riebalų. Viskas, visi patenkinti, geras patarimas. Ačiū, kad pakvietėt mane čia pasisakyti, labai dėkoju. Jeigu tai būtų taip paprasta, mes vėliau pakalbėsime apie ląstelę, bet tiesa ta, kad jeigu mes norime biologinio balanso, o biologija būtent ir yra balansas, pusiausvyra, tai yra homeostazė, tai yra pusiausvyros dinamika. Visa jūsų biologija, jūsų fiziologija bando išlaikyti pusiausvyrą ir tam tikrą toleranciją. Ir kai ta pusiausvyra suyra, tai tada jau viskas pakrypsta netinkama linkme. Kad omega-3 ir omega-6 turi įtakos mūsų ląsteliai. Mūsų 37 trilijonų ląstelių kiekvienos iš jos membranai. Negali būti pusiausvyros tarp ląstelių, jeigu mūsų mityba neturi pusiausvyros. Mums reikia suvartoti maistinės medžiagas. Mūsų kūnas negali jų pagaminti, turime jas suvartoti. Taigi,
Jeigu mūsų mityba nėra subalansuota, tai ir biologinė homeostazė negali būti subalansuota. Būtų labai paprasta. Paprasčiausias patarimas pasaulyje. To valgykite mažiau, ano valgykite daugiau. Jau paaiškinau problemos dalį, kad mes negalime gauti tiek žuvies iš jūrų, bet yra ir kita problema. Tokia žuvis tikrai gera, laukinė, sužvejota ne pramoniniu būdu, jinai būtų be galo brangi. Taigi mes negalime kiekvienam savo visuomenės nariui pasakyti, tiesiog eik ir valgyk tą brangę žuvį. Nes dauguma pasakys, na, aš tiesiog negaliu kiekvieną dieną to sau leisti. Ir sveikas maistas ir jo kaina iš tiesų yra problema, nes stipriai apdorotas maistas, greitas maistas yra pigus. Kadangi jis pigus ir kadangi jo galima gauti visur, jis tampa norma. Taigi, kai kam nors sakote, jums reikėtų vartoti sveikesnį maistą, na, tai atrodo, tas maistas yra gerokai brangesnis. Ir žmonės susiformuoja tokią nuomonę, kad sveika mityba yra brangi. Ne, jinai nėra tokia brangi. Tiesiog, kai mes ją lyginame su stipriai apdorotu pigiu maistu, taip atrodo. Bet galų gale viskas priklauso nuo pajamų, sveikatos balanso. Bet atrodo, kad taip lengva pasakyti, šito valgyk daugiau, šito valgyk mažiau. Dėl tokių tendencijų šita disproporcija ar nebalansas, disbalansas rodo mūsų bendrą disbalansą. 18 metais buvo paskelbtas vertinimas, kad 6,2 milijardai žmonių planetoje gyvens su omega 6 trūkumu. Kodėl jie taip teigia? Todėl, kad moksliniuose tyrimuose, klinikinėje medicininėje praktikoje akivaizdu, kad omega 6 rodmuo rodo ir sveikatos lygį, ir riziką susirgti. Tai jeigu mes žinome, kad didžioji dauguma pasaulio gyventojų vartoja per mažai omega 6, turime kažką daryti, kažko imtis. Prieš man prisijungiant prie Zinzino komandos, aš dalyvavau mokslininkų komandoje, mokslininkų iš viso pasaulio, kurie bandė atsakyti į klausimą, kaip išspręsti šią problemą, ką daryti, kad žmonės, kurie gyvena skurdžiausiose teritorijose, skurdžiausiose vietovėse, galėtų gyventi sveikai ir maitintis sveikai, kad tai nebūtų vien tik tai turtingų žmonių privilegija. Tai yra problema. Man nepatinka kalbėti apie ligas. Man labiau patinka skleisti teigiamą sveikatos žinią ir raginti žmonės būti sveikais, gyventi geriau, turėti geresnę gyvenimo kokybę. Jeigu šioje salėje kas nors abejoja šiais teiginiais, paraginčiau padaryti 2 paprastus dalykus. Pirmas. Prabuskite, apsidairykite ir pamatykite, kiek yra prastos sveikatos žmonių, kiek daug yra nutukusių, metabolinį sindromą turinčių, kraujagyslių ir širdies ligų, Parkinsonas, vėžys, Alzheimeris, įvairiausios ligos, diabetas. Ir tų ligų skaičius didėja. Visuomenė dar niekada nebuvo taip mokslinė prasme, medicinė prasme pažengusi ir tokia ligota. Apsidairykite. Antras dalykas, kurį paprašysiu padaryti, galite čia tiesiog telefoną pasiimti, įsijungti Google ir įveskite Google Scholar. Google Scholar yra tenai galima surasti viso pasaulio mokslinius tyrimus, kokie yra paskelbti.
ir įveskite omega 3 ir sveikata. Omega 3 health, pavyzdžiui, angliškai. Ir pamatysite milijonus mokslinių tyrimų, kurie gilinosi į šią sritį. Tai yra labai svarbi sritis kelianti susirūpinimą. Taigi, jūs vėliau galėsite tą padaryti, bet dabar aš pats jums papasakosiu apie didžiausią duomenų bazę pasaulyje susijusią su omega 3. Tai yra mūsų duomenų bazė, didžiausia pasaulyje. Ir mes dabar turime privilegiją, kad jeigu žmonės nori sužinoti, kaip atrodo pasaulyje omega 3 lygis, jie ateina pas mus, o ne mes pas juos. Prieš pastarąjį pusmetį mes pradėjome mokslinius tyrimus su garsiausiais universitetais pasaulyje, nes jų tyrėjai kreipiasi į mus ir sako, jūs turite daugiau negu milijoną atliktų tyrimų savo duomenų bazėje. Jūs taip pat bendradarbiaujate su naujausiomis laboratorijomis pasaulyje. Mes norime turėti prieigą prie jūsų duomenų bazės. Mes žinome, kaip atrodo pasaulis. Ir dabar aš jums parodysiu šiek tiek apie tai, kaip iš tiesų atrodo pasaulis, jeigu kalbame apie omega 3 suvartojimą. Jūs jau žinojate apie tai? Kodėl visi tyli? Jau apie tai žinojate, ar ne? Ar jau žinojate, čia jums žinoma informacija? Iš tiesų dabar jau daugiau negu milijonas. Praeitą savaitę buvo milijonas, dabar gal 1,3 milijono galėtų būti. Ir auga ir auga. Taigi mes turime liktai ir pasaulio žemėlapį. Ir turime keletą labai gerų tyrėjų. Emali Džislavik ir rugsėjį daktarą Martyną Torreson prisijungė prie mūsų komandos ir dabar 5 dienas per savaitę jie dirba su šitą duomenų baze ir ruošia mokslinius tyrimus. Jau šiais metais bus paskeltas pirmasis jų ir tikrai visai moksliniai bendruomeniai mes parodysime, kaip iš tiesų atrodo pasaulis. Na, o čia tokia kaip nuotrauka šitos duomenų bazės. Gal jūs esate, kažkas iš jūsų gal ir esate tai matę? Negaliu parodyti pačių naujausių duomenų, nes jeigu parodysiu, tai negalėsime paskelbti paskui mokslinio straipsnio, tai yra mokslinių tyrimų taisyklės. Bet patikėkite, naujesni duomenys atrodo iš esmės tokie patys, nes kai mes rinkome šitos duomenys, kaip paruošėme šitos duomenys, buvo apie 600 tūkstančių mėginių mūsų duomenų bazėje. Taigi, įsivaizduokite, kad pasaulyje žmonės, na, maitinasi taip, kaip mes įsivaizduojame, tokią, na, vidurinę mitybą. Taigi, jų vidutinė pusiausvyra uždegiminė ir priešuždegiminė yra 14,8:1. Ką jūs galite apie tai pasakyti? Atrodo, kad čia kaip koks turėtų būti 4:1 arba mažiau negu 4:1, gal netgi sakyčiau mažiau negu 3:1 turėtų būti šitas santykis. Taigi 14,8:1 yra per didelis santykis. Tačiau, kai turime tokius duomenis, tai aš čia netgi sakyčiau, kad tai netgi yra teigiamas santykis, nes yra pasaulio vietų, kur šitas santykis yra gerokai didesnis. Jeigu pamatuotumėm atskiras šalis ar teritorijas, tas santykis būtų daug didesnis. Na, žinoma, yra pasaulyje ir vietovių, kur yra jisai ir mažesnis, bet tas vidurkis rodo, kad dauguma žmonių pasaulyje tos pusiausvyros neturi ir nieko dėl to nedaro. Jie kaip nesprendžia šios problemos. Na, o čia mano mėgstamiausi žmonės, kaip man jie patinka. Ar esate sutikę kada
vieną iš jų, aš dažnai su jais susitinku. Ir tada mes klausia, ką aš darau, aš paaiškinu, nu, kur aš dirbu ir ką darau. Ir jie sako, aš geriu omega 3 papildą ir tai pats geriausias papildas pasaulyje ir jisai yra pigesnis negu jūsų. Sakau, gerai, puiku. Tai kągi jūs ten vartojate? Ir tada sako, arba parodo tą, na, žodžiu, papildą omega 3, kurį vartoja. O aš tada klausiu, iš kur žinote, kad čia yra geriausias omega 3 papildas? Nes jūs sakėte, kad jums labai patinka jisai, sakote, kad čia geriausias omega 3 papildas. Iš kur jūs žinote, kad jis geriausias? Ir tada dažniausiai man pasakoja neįtikėtiną istoriją apie jų produktą. Ir aš esu girdėjusi įvairiausių pasakojimų. Jie panašus dažniausiai. Girdžiu ir man tai sakė labai garsus futbolininkas. Jisai, na, pradėjo žaisti mūsų klube ir visus įtikino, kad reikia bent kartą per metus matuoti omega 3 kiekį. Jisai turėjo savo dietistą, jisai man pasakė, man tavo testų nereikia, tavo produkto irgi nereikia, nes mano produktas yra iš pačių švariausių vandenynų pasaulyje. Ir kai gaudo žuvį, tai tą žuvį pagauna labai švelniai ir labai švelniai iškelia iš vandens. Ir nu, tie pasakojimai tikrai užbūrė. Man yra pasakoję apie mergeles, kurios plaukioja jūroje ir kurios glėbyje iškelia žuvį į valtelę, o kai žuvis guli jau valtelėje, ta mergelė, undinėlė, padainuoja dainą jai prieš mirtį. Ir ten iš karto tą omega 3 išgauna iš tos žuvies ir supila į krištolinį apvalų tokį rutulį, kuris visiškai nesiliečia niekaip su aplinka. Tai yra pats tyriausias omega 3 papildas. O tada nuplukdo į salą, kurioje tūkstančius metų gyvena vienuoliai, kurie palaimina šitą omega 3 aliejų. Na ir tada, žodžiu, supila iš tai tokį buteliuką ir kainuoja tik tai 99 eurus už 16 kapsulių ir būsite sveikas, neįtikėtinai sveikas. Iš tikrųjų. Man sunku konkuruoti su tokiomis istorijomis. Neįtikėtina. Mes iš esmės norėdami gauti savo papildus, turime taikyti geriausius standartus, kad mes patys ir savo omega rūgštis ir papildus gavome iš alyvuogių aliejaus. Su mumis nedirba jokios nekaltos mergaitės, jokie vienuoliai, nedainuoja, nebando užgriebti tą visą omega 3 mintį. Taigi pasižiūrėkime į praktinius rezultatus, į mokslinius rezultatus, ar tie visi įspūdingi dalykai veikia. Mes testuojame žmonės, darome kraujo tyrimus, nepriklausomus kraujo tyrimus, tai yra patikrinti tyrimai, juos tikrina pasaulyje garsiausios laboratorijos, kurios atlieka bendruosius kraujo tyrimus. Mes kalbame su didžiausiais, garsiausiais pasaulio mokslininkais, kurie dirba su didžiulėmis sumomis, finansuojami ES, tam, kad sukurtų didžiausias, geriausias mokslinės žinias. Ir geriausias rezultatas yra 9,9 su 1 šito santykio. Puiku, tiesa. Nepaisant visų tų nekaltų mergelių, kurios žvejoja šitas žuvis ir iš ten išgaunamas omega 3 rezultatas, tik 9,9 su 1. Ar tai yra geriau
geriau nei 14,8 su 1. Na, nelabai matau pasitikėjimą iš jūsų. Ar 9,9 su 1 yra geriau nei 14,8 su 1? Geriau, taip, geriau. Bet tai yra beprasmis pokytis. Taip, yra geriau, 9 yra geriau nei 14, nes tikslas yra, kad būtų mažiau nei 4 su 1, idealiu atveju 3 su 1 santykis. Tai taip, 9,9 su 1 yra arčiau mūsų siekiamo tikslo, bet tai nėra gerai. Tai skirtumas tarp 9 ir 14 yra beprasmis, labai menkas. Ir labai atsiprašau, jog aprašinėju šituos dalykus tokiu būdu ir pateikiu jums tokį sunkų santykį, bet taip tą reikia suvokti. Ta reikia suvokti. Moksliškai tu gali įrodyti skirtumą, bet šis skirtumas yra beprasmis. Taip, tai yra geriau nei didesnis rezultatas, bet dabar pabandykime mes kartu pasikalbėti apie tikslus. Mes turime, sakykime, futbolo aikštę, nusprendžiame pasivaržyti. Turime kamuolį, bet neturime vartuose žmonių. Kas pirmasis įmuša kamuolį, gauna prizą. Aš turiu pasakyti, kad aš esu pats blogiausias turbūt pasaulio futbolininkas. Tai, sakykime, aš spiriu pirmas, nes aš tai mėgstu. Spiriu kamuolį ir kamuolys atsiduria kažkur tai visiškai kitoj pusėje. Jokio milijono eurų prizo negaunu. O dabar jūs, sakykime, spiriate. Jūs esate daug geresnis futbolininkas nei aš. Spiriate kamuolį, kamuolys pradeda judėti ir šiek tiek prasilenkia su vartais. Milijono negaunate. Taip, jūs buvote daug arčiau tikslo, gerokai arčiau tikslo nei aš. Bet milijono jūs negaunate, tiesa, nes įvarčio nepelnėte. Tiesą pasakius, jums sunkiau yra gyventi nei man. Aš ir toliau gyvenu, žinau, kad esu prastas futbolininkas, mano kamuolys net nebuvo arti vartų, o jūs tik per sprindį buvote nuo milijono. Tai kai man žmonės sako, kad mano produktas yra pigesnis nei jūsų, koks skirtumas, jeigu jūsų produktas yra neveiksmingas? Kam iš viso mokėti pinigus už produktą, kuris vis tiek neveikia? Įsivaizduokite, kad pasikviečiate į svečius žmonės. Nuklojate visiškai naują kilimą, užsimokate už kilimą 2000 eurų, sakykime, bet kilimas neatkeliauja. O jeigu, sakykime, jūs turite kitą tiekėją, kuris galbūt pasiūlė 5000 ir tą kilimą gali pateikti, bet jo nepasirinkote, nes pasirinkote pigesnį produktą. Čia yra visiškai tas pats. Kam vartoti produktą, kuris yra pigus, bet visiškai nenaudingas? Tai yra labai brangus įprotis, tiesą pasakius. Visko gali būti, kad jūs dažniau tokius pokalbius turite nei aš. Tiesą pasakius, pasaulis yra disbalanse. Pusiausvyros nebėra. Mes žinome, kad daugumos žmonių mityba yra pasikeitusi ir mes žinome, kad tie papildai, kurie yra prieinami parduotuvių lentynose, nebeveikia. Prieš atvykdamas čia ir prieš pradėdama savo darbą, mes nusprendžiau gerokai pasidomėti šią sritimi. Štai čia yra vienas straipsnis iš Cochrane 2018 metų straipsniaus. Cochrane atlieka sisteminį metaduomenų analizę. Tai yra aukščiausias galimas mokslinių tyrimų standartas - metaduomenų analizė. Surenkami visi įmanomi iš vienos srities įrodymai, yra jie statistiškai įvertinami ir pateikiamas rezultatas, koks iš tiesų yra vaizdas. Tai aš net nežinojau apie Zinzino bendrovę, kai pradėjau dirbti su omega-3 sritimi. Dar 1980 metais, kai buvau vaikas, mano mama, kuri pati buvo kilusi iš Dublino, Airijoje, nieko nežinojo apie mitybą. Iš tiesų nežinojo. Bet net ji
menkės aliejų gėrė, kadangi žinojo, kad šis aliejus labai reikšmingas sąnariams. Tai žmonės žinojo, ką reikia daryti. Net ir tada, kai mūsų mokslinio tyrimų komanda iškėlė uždavinį, atrodė, kad galima visą problemą išspręsti paprastai, tiesiog duoti žmonėms papildus. Na, aš pradėjau domėtis moksliniais tyrimais, peržiūrėjau įmanomus tyrimus. Tai čia Cochrane surinko tyrimų duomenys, kuriuose dalyvavo 112 tūkstančių žmonių vartojusi papildus, ir rezultatas yra paprastas, kad omega-3 papildų poveikis jų sveikatai buvo labai menkas. Tai grįžkime prie mano ankstesnės skaidrės. Štai čia yra mūsų duomenų bazė. Mes žinome, kad omega-3 standartiniai papildai neturi jokio poveikio ar labai menką poveikį. Cochrane įvertino visus įmanomus mokslinių tyrimų duomenis ir jie priėjo tos pačios išvados. Standartiniai papildai neturi daug įtakos jūsų sveikatai. Grįžkime tada prie Balance Oil, mūsų produkto. Štai čia antras duomenų rinkinys. Ir aš norėčiau, kad jūs labai gerai apie tai pagalvotumėt. Nuoseklumas yra reikšmingiausias dalykas. Jūs pasiekti rezultatai yra to nuoseklumo, kuriam jūs įsipareigojate proceso dalis. Jeigu jūs įsipareigojate kiekvieną dieną pasiekti tam tikrą siekį, pavyzdžiui, jeigu 0,01 miligramo norite suvartoti kažkokio papildo, turite būti nuoseklūs ir vartoti papildą ne tuomet, kai prisimenate, ne, turite vartoti kiekvieną dieną ir tik to nuoseklumo, tik rezultatas bus geras. Tai yra, štai čia paskutinėje lentelėje matote žmonės, kurie vartojo Balance Oil per 20 dienų. Tai pasižiūrėkime. 2 procentai šito rezultato nepasiekė mūsų tirtų žmonių. Mes pasižiūrėjome į duomenis, kodėl tie 2 žmonės nepasiekė to gero rezultato. Kai kurių žmonių atveju, tai todėl, kad jie nenuosekliai vartoja tą papildą. Kita priežastis yra, jog žmogaus organizmas individualiai kiekvieno reaguoja į papildus. Tai mes pabandėme pasižiūrėti, kas vyksta. Pasižiūrėjome į žmonių fizinio aktyvumo lygį, atletus, sportininkus profesionalus. Ir dabar mes žinome, kad jeigu jūs esate profesionalus atletas arba nuolat sportuojate, einate į sporto salę, šokate, užsiimate pilates, tai jums šitos pusiausvyros pasiekti, šitai pusiausvyrai pasiekti reikės 140 dienų, kadangi jūsų medžiagų apykaita yra labai svarbi ir labai greita. Tai mes dabar atlikę tuos tyrimus galime pasakyti, kad gero rezultato esmė slypi nuoseklume. Tai ir jūs pasižiūrėkite, jūs matote radikalų skirtumą tarp pačio pigiausio, tarp mūsų produkto ir pačio pigiausio produkto rezultato. Mes dažnai, kai žiūrime iš šios duomenis, užmirštame vieną dalyką. Vieną dalykas, kurį reikia pažymėti, kai pereinate nuo vidurkio prie šito gero per 4 mėnesius, jūs tiesioginė ta žodžio prasme iš esmės pakeitėte ne tik savo sveikatos būklę, bet ir savo sveikatos rizikas. Pasiekus tą geresnį rezultatą, jūs atsidurėte iš esmės naujoje sveikatos kategorijoje, sveikatos baigčių kategorijoje. Ir visa tai yra susiję su štai šitais dalykais. Ar žinote apie omega-3 lygį arba omega-3 indeksą? Žinote apie tokį indeksą? Taip, ne? Kažkas salės gale sako, kad žino apie šį indeksą. Tai apie šį indeksą reikėtų kalbėti dažniau. Aš visuomet užduodu šį klausimą. Mes apie tuos santykius kalbame labai dažnai. Tai yra
ląstelių lygmenyje šitas santykis vyksta. Bet mums reikėtų pakalbėti apie šitą indeksą daugiau. Jeigu pasižiūrėsite į mokslinius tyrimus, diskursas mokslinėje bendruomenėje ir sveikatos priežiūros specialistų bendruomenėje ir sukasi aplink lygį apie indeksą. Tai 2004 metais mokslininkų grupė, kuriai vadovavo ponas Harisas, nustatė omega indeksą. Omega indeksas yra rizikos veiksnių indeksas. Tai yra, kiek rizikos jūs patiriate kažkokią tai sveikatos būklę išsivystyti priklausomai nuo omega-3 lygmens jūsų organizme. Omega lygmuo omega lygmuo, omega kiekis jūsų kraujyje yra gaunamas tyrimo metu. Ir tas lygmuo yra, mes kalbame dažnai apie santykį omega-3, omega-6, bet šitas omega-3 kiekis indeksas yra tikslesnis indikatorius. Tai mes kalbame štai čia apie bendrą visų riebalų lygį jūsų organizme. Tai kuo tas indeksas didesnis, tuo didesnė rizika yra, kad jūs susirgsite neužkrečiamomis ligomis dažniau. Tai nėra klausimas, ar aš susirgsiu. Čia daugiau, jeigu jūsų indeksas yra labai nepalankus, esate didžiausiose rizikos kategorijoje, tuomet klausimas tiesiog, kada susirgsiu. Jūsų vidinė biologija, jūsų fiziologija tiesiog yra vos neparuošta tam, kad liga įsigalėtų. Aš tikrai negaliu geriau to paaiškinti. Štai čia šitas 4:1 indeksas yra žmonės, kurie daug gerų dalykų daro. Renkasi gerą maistą, reguliariai sportuoja, fiziškai yra aktyvus, visko gali būti, kad vartoja ir kitus papildus, arba labai atidžiai žiūri, kaip galėtų papildyti savo mitybą omega-3 rūgštimis, bet jie nepasiekia to reikalingo lygmens. Nes iš tiesų sveikai maitintis kartais gali būti sunku. Yra vidurinė zona, vidutinės rizikos zona. Aš pats, kadangi užsiėmiau klinikinę praktiką ir dabar dar atlieku daug klinikinių tyrimų, strategijomis užsiimu. Štai čia yra ta žmonių grupė, kurie psichologiškai kenčia. Jiems sunkiausia yra susidoroti su ta naujiena, jog ne viskas yra jų organizme gerai. Nes tai yra žmonės, kurie visą laiką sako, kaip taip gali būti man? Aš darau viską, ką reikia. Aš sportuoju, gerai maitinuosi. Man taip negali būti. Štai čia yra ta vidurinė grupė. Nes jie yra arti, jie daro tiek daug gerų dalykų, bet tos pusiausvyros gerosios nepasiekia. Mes net kalbėjome apie biologiją, apie pusiausvyrą, apie santykį EPDHA ir apie tą nedidelį skirtumą, kuris neturi prasmės visiškai. Štai čia yra tas atvejis, kai žmonės yra arti, bet nepasiekia tikslo. Štai čia norėtumėte būti šitame lygyje apie 10%, tai yra mažiausios rizikos grupė. Tai nereiškia, kad esate apsaugotas nuo ligų, ne, mes gyvename tarsi laukiniuose vakaruose, mes bendraujame su žmonėmis, bet šitoje grupėje esantys žmonės turi mažiausią riziką susirgti neužkrečiamomis ligomis. Štai čia 120 dienų, vėl grįžkime prie to, mūsų vartojant papildą, dauguma mūsų gyventojų visame pasaulyje, dauguma piliečių nuo didžiausios rizikos pereina prie vidutinės rizikos arba mažiausios rizikos kategorijoje vidutiniškai per 120 dienų vartodami papildą. Tai aš iš tiesų jums sakiau, koks tas pokytis yra giluminis. Ir štai čia labai gerai iliustruota, koks tas posūkis yra svarbu. Pakelkite rankas salėje, kas patys arba vienas iš jų draugų ar šeimos narių socialinėje žiniasklaidoje prieš porą savaičių pasakė: nauji metai, naujas aš.
Štai čia mano metai. Jeigu pakelkite rankas, jeigu pasakėte, aš šiais metais būsiu naujas žmogus. Jeigu pats pasakėte, ar žinote, kas tą pasakė, pakelkite rankas. Mano socialinės žiniasklaidos istorija pilna tokių istorijų. Tarsi nauji metai, nes visi žmonės šaukia, nauji metai, naujas žmogus, aš būsiu naujas žmogus, aš įkopsiu į Everestą, šitie metai bus įspūdingi. Jei iš tiesų norite naujais metais būti nauju žmogumi, padarykite štai taip. Tiesiog ne ta žodžio prasme, nereikia pirkti brangios sporto įrangos, nemokėkite už narystę brangę sporto salėje, nepasitikėkite jokiais internete savo filmukus rodančiais joga instruktoriais. Tiesiog pasimkite Balance Oil ir vartokite 120 dienų. Ir tiesioginė ta žodžio prasme, biologiškai, fiziologiškai būsite visiškai naujas žmogus metų pabaigoje. Viskas, bravo, jūs būsite pasiekę rezultatą, sėdėdami ant sofos ir žiūrėdami Netflix programą. Argi nenuostabu? Savaime suprantama, aš vis tiek skaudinu jūs užsiimti jogą, bėgioti, eiti į sporto salę, bet didžiausią giluminį pokytį galite pasiekti ir savo biologijai, ir patologijai, vartodami šitą papildą. Kiekybiškai pamatysite mažėjančią ligų išsivystymo riziką. Tai kai kalbate su partneriais, su klientais, su šeimos nariais, jūs turite nukreipti pokalbį į štai šitą indeksą, nes moksliniai tyrimai yra solidus ir skirtumas yra akivaizdus. Tai čia yra kritiškai svarbus faktorius šitai pusiausvyrai pasiekti. Tai kaip tą pusiausvyrą pasiekti? Ar kokia to paslaptis? Pasirodo, vienas žmogus žino, kokia to viso paslaptis. Viskas yra labai paprasta. Tikrosios paslapties nėra. Mes čia kalbame apie mokslą. Mes iš tiesų skrudintuvėje negrūzdiname vištienos. Beje, kiekvieną kartą, kai jums kas nors duoda maistą krepšelyje, kažko popierinėme indelyje, nevalgykite jo. KFC vištieną, pavyzdžiui, jeigu turite jo, jeigu jums maistą pateikia kaip asiliukui kažkokiam kibirėlyje, tai nėra geras maistas. Pirmas patarimas, nevalgykite. Paslapčių nėra. Paslapčių nėra, mes turime aukščiausios klasės omega-3, turime savo išvystytą papildą su optimaliu EPA-DHA santykiu. Kodėl tas santykis tobulas? Nes mes atlikome tyrimus, bandymų metu nustatėme, koks tas santykis yra geriausias ir tai koks yra sinerginis poveikis jūsų sveikatai, kai mes turime EPA-DHA geriausią santykį, kuris skatina priešuždegiminius procesus. Beje, jums nereikia laukti 120 dienų, pradėjus vartoti papildą, pagerėjimas matomas iš karto. Papildas yra derinamas su polifenoliais, tai yra aukščiausios kokybės alyvuogių aliejaus. Aliejus gaunamas labai sunkiai, apie kurį kalbu, jisai labai yra jautrus, alyvuogių rūšis yra labai jautri oro sąlygų pokyčiams. Mes turime sutartis su savo tiekėjais, mes užsitikriname to alyvuogių tiekimą, kad galėtumėm užtikrinti savo produkto kokybę. Alyvuogių aliejus, kurį mes naudojame, nėra atsitiktinis. Polifenoliai, fito mitybinės medžiagos, jų sudėtis alyvuogėse yra labai svarbi, būtent nes jos apsaugo omega-3. Fitomitybinės medžiagos savaime yra jau prieš uždegiminės medžiagos. Tai yra gerai žinoma visame pasaulyje dar.
Per paskutinius 20 metų visi praktiškai gydytojai rekomenduoja savo pacientams per dieną vieną šaukštelį ypač tyro alyvuogių aliejaus, nes mes jau gerai žinome apie polifenolius alyvuogių aliejuje, žinome apie jų priešuždegiminės savybės ir jų geras poveikis sveikatai. Alyvuogių aliejus yra prebiotikas. Tiesą pasakius, jis maitina jūsų žarnyną, padeda palaikyti žarnyno sveikatą, skatina gerųjų bakterijų vystimąsi. Dauguma žmonių to nežino. Omega-3 yra irgi prebiotikas tam tikra prasme, nes to veikimo principas yra labai panašus. Ir kai jis patenka į žarnyną, veikia ne tik ląstelės lygmenyje, bet ir skatina jūsų žarnyno veiklą, padeda įsisavinti maistą. Ir kai jūs vartojate tokius prebiotikus, pasiekiamas geriausias teigiamas rezultatas sveikatai. Jeigu turite gero alyvuogių aliejaus namuose, vartokite jį, jeigu jisai labai geros kokybės, tikiuosi, kad taip. Ir jeigu alyvuogių aliejaus kokybė yra gera, jame yra 100 mg polifenolių viename kilograme. Mes naudojame savo Balance Oil produkte 750 mg viename kilograme. Taigi net ir mūsų standartas polifenolių yra 5 kartus geresnis palyginti su ir taip geros kokybės alyvuogių aliejum. Paprastai kokybė ir yra esminės faktorius, tai yra kokybės geros ieškome visame gyvenime. Tiesą pasakius, polifenoliai yra labai jautrus oksidacijai ir omega-3 yra jautrus oksidacijai. Kai atidarote žuvies, pavyzdžiui, aliejų, viskas atrodo gerai, įdedate į šaldytuvą, tas pats ir su žuvim beje. Po poros dienų, kai ištrauki tą žuvį, visko gali būti, kad jauti jau kvapą, tai yra pokytis, kurį mes vadiname oksidacija. Bet tai nėra blogiausia dalis, nes vis tiek produktas yra vis dar geras, jisai yra nepažeistas. Tas pažeidimas atsiranda, kai mes pradedame produktą vartoti. Organizmas išskiria šiluminę energiją, viskas, kai patenka į, pavyzdžiui, skrandį yra gausu rūgščių ir rūgštys suskaido jūsų nepaprastai malonų ir skanų maistą į cheminės medžiagas, tai tos mitybinės medžiagos yra suskaidomos tam, kad jos būtų galima įsisavinti. Kas neįsisavina, nukeliauja žarnynu toliau. Aš kiekvieną kartą, kai pietauju brangiame restorane arba vakarieniauju brangiame restorane, visą laiką galvoju, kad gerumas trunka tik tai 5 sekundes ar 5 minutes, nes viskas paskui atsiduria skrandyje, suskaidoma ir iškeliauja per žarnyną. Nežinau, ar jūs taip tokiomis mintimis užsiimate, kai vakarieniaujate. Štai, tai yra svarbiausias dalykas - funkcionalumas ir apsauga. Kitas dalykas, ką mes su savo papildais darome kitaip. Aš žinau, kad yra žmonių, kurie dabar jau mus kopijuoja, bando atkartoti mūsų pasiekimus. Bet mūsų produkto vartojimas yra susijęs su kūno mase. Mes visi esame skirtingų dydžių, skirtingų svorių, tai mano rekomendacija būtų, ta rekomendacija, kuri būtų taikoma man, būtų visiškai kitokia kitam žmogui. Pavyzdžiui, net ir jums, kur jūs esate raumeningas vyrukas ir akivaizdžiai vartojamo produkto kiekis jūsų atveju skirtis. Tai tas 0,15 ml per kūno 1 kg kūno masės atrodys visiškai kitaip kiekvienu atveju. Dar yra vienas koregavimas, kurį būtina pakeisti. Kam dar koreguotumėte šitą dozę? Čia pagal kūno masę, kūno svorį vienas. Aš kalbėjau jau apie daug populiacijų, daug skirtingų žmonių. Kam reikėtų koreguoti produkto dozę? Sportininkams,
nepaprastai fiziškai aktyviems žmonėms. Jiems reikėtų šių papildo vartoti daugiau. Jeigu jūs turite sportuojantį asmenį, kuris užsiima stiprumo sportu, aš skatinčiau jiems rekomenduočiau vartoti 0,2 mililitro, kadangi jiems reikia ląstelėms daugiau kuro, jų ląstelėms reikia daugiau kuro. Tai yra nepaprastai gera formulė, kuri skirta būtent pasauliui vėl grąžinti tą pusiausvyrą. O pusiausvyrą pasiekti galima tiesiog vartojant produktą nuosekliai. Na, o dabar pakalbėkime apie praktinius aspektus, kaip tai atliekama realybėje. Tikiuosi, dabar jau daug žinote, kokie yra moksliniai tyrimai, koks poveikis, o dabar pažiūrėsime į praktinę pusę. Aš esu dietologas ir jau 25 metus dirbu dietologu ir iš savo praktikos labai daug išmokau apie žmogų. Žmogus nėra racionali būtybė. Neužtenka vien žinoti. Jei užtektų vien žinoti, įsivaizduokite, koks būtų pasaulis. Jūs visi turite savo kišenėje prieigą prie daugybės informacijos šaltinių, milžiniško kiekio informacijos. Juk ko nors nežinote, ką jūs darote. Iškart į Google, ar ne? Iš karto susivedat į Google ir pasižiūrit. Google'as kartais suklaidina, patikėkit. Aš turiu bičiulį, kuris visada viską googlina ir kai kur nors nuvažiuoju ir nusifotografuoju prie Google biuro, jam siunčiu tą nuotrauką. Taigi mes visi turime be galo daug informacijos, galime prie jos prieiti, bet kada? Taigi mes iš esmės galime žinoti viską, ką mums reikia žinoti, ar ne? Taip? Taip, ar jūs pritarėte man? Galime susirasti informacijos bet kada. Tai kodėl pasaulyje yra nutukusių žmonių? Kodėl turi antrojo tipo diabetą? Kodėl yra rasistų pasaulyje, ne? Taigi mes turime informacijos šaltinį visada. Kaip tai gali susiklostyti? Ne tai, kad nesinaudoja, tiesiog neklauso, ta informacija nieko nepakeičia. Čia gal labiau ponioms, kiek kartų savo draugėm esate sakiusi, su šito vaikinu nei iki pasimatymą gerojų nesibaigs ir vis tiek eina į tą pasimatymą ir tikrai blogai baigėsi. Bet tai aš sakiau tau, neik. Mes nesame racionalios būtybės, mes kasdieną priimame neracionalių sprendimų. Jeigu būtume racionalūs, tai nebūtų pasaulio, nes pasaulis yra pagal apibrėžimą neracionalus. Taigi, kai aš ką nors pasakau, nustok kiekvieną dieną valgęs šokoladinius sausainius. Ir tai yra, susitikimas su dietistu. Ką sako tas žmogus? Gerai, nevalgysiu. Ir ką? Tada grįžta namo, iš karto už sausainio ir dar įsipila kažko atsigerti. Negalvoja apie tai, ką aš sakiau, niekas nepasikeičia. Kai pasakau, pavyzdžiui, nepirk 3 kartus per savaitę maisto išsinešti. Nes kai aš esu ligoninėje, tai mano darbas yra padėti tiem žmonėm atsikratyti svorio, kad jiems galėtų būti padaryta operacija, kuri išgelbės gyvybę. Kaip manote, tas žmogus sakys, taip, man reikia taip daryti, kaip jisai sako, kad galėtų man padaryti tą operaciją, kai aš numesiu svorio, nes jie namie turi vaikų, savo gyvenimą. Ir dabar yra laikas klausytis, ką tau patarė. Gerai, dabar einu picos. Čia bus paskutinė pica, o tada jau pradėsiu laikytis tos mitybos, kaip čia man sakė. O gal rytoj pradėsiu. Rytoj tas stebuklinga vieta, kur viskas prasideda, visi būsim nuostabus rytoj. Nuostabiausia, kad rytoj niekad neateina, nes kai prabundi iš ryto jau yra šiandien, o rytoj bus kažkada. Taigi,
ko aš išmokau ir ką parašiau toj knygoje, kad reikia dirbti su žmonėmis, nes prieš žmonės. Aš juos raginu tiesiog pridėti teigiamų dalykų į savo mitybą, nes tada pasikeis jų pojūtis, o kai pasikeičia pojūčiai, tada ir pats imiesi pokyčių. Žmonės nesilaiko dietos ar atitinkamos mitybos, nes reikia labai daug aukoti to, ką mėgsta, pavyzdžiui, šokoladą, saldainius, greito maisto, visokius patiekalus. Aš esu tas blogietis, kuris ragina visko atsisakyti. Jie manęs tiesiog nenori klausytis. O kai sakau, na gerai, žinai, ką mes darysim? Rytoj pusryčiams įsiberk šiek tiek šilauogių ar mėlynių. Gerai, gerai, tik tiek, taip, tik tiek. Labai saldžios tos šilauogės, skanu. Pusryčiams? Gerai, nu gerai, gerai, tai čia aš laimiu, puiku. Ir taip savaitę. O tada po savaitės klausiu, nu kaip, gerai, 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 labai gerai, kas toliau? Kai iš ryto atsikelsi, išgerk stiklinę vandens. Ką? Ir viskas? Taip, taip, viskas. Išgerk atsikėlęs vandens. Gerai? Gerai. Pasižiūrėsim, kaip seksis. Labai paprasta. Ir toliau šitaip. Pridėkime gerų dalykų į mitybą. Nes biologiją iš tikrųjų labai lengva keisti, nes geri dalykai turi geros įtakos, o blogi dalykai blogos. O kūnas atsako. Kai pradedi gerti vandenį, iš karto lengviau galvoti, nes 2% hidratacijos sumažėjimas sumažina 10% smegenų veiklą. Tai jeigu negeriam vandens, kaip galime mąstyti? O šilauogėse yra labai daug vitamino C, antioksidantų, DNR veikiančių, teigiamai veikiančių elementų. Ir iš karto kitaip jaučiamės. Ir svarbiausia nuoseklumas. Ir ką darote dažniausiai, to ir tampate. Savaitė kita gerų žingsnių, gerų sprendimų iš esmės jau pradeda keisti jūsų būseną. Šitoks požiūris man atnešė daug didesnę sėkmę, nei tada, kai aš jam sakiau, šito nedaryk, šito nevalgyk, šitaip nesielk. Man labai labai patinka aiškinti būtent šitaip. Gal yra dietistų šioje salėje, tai labai gerai apgalvosiu, ką sakysiu. Didžiąją savo karjeros dalį praleidau būdamas teisus. Aš esu akademikas, man patinka būti teisiu. Yra toksai posakis, kad profesoriai nediskutuoja, tai nėra diskusija. Profesoriai tiesiog laukia, kada jisai galės pasisakyti. Nes pasakysi tą, ką tu žinai ar manai žinas. Akademikams, profesoriams labai patinka būti teisiams. Dietistams, daktarams taip pat labai patinka būti teisiems. Kai stovi ant dviejų kojų ir esi teisus, jautiesi teisus ir sakai, viskas priklauso nuo mitybos, nereikia jokių papildų, nieko nereikia, reikia valgyti šviežią riebę žuvį, daug daržovių, vaisių, nustoti valgyti šokoladą, greituosius angliavandenius ir taip toliau. Aš teisus, nuostabu. Bet įsivaizduokite, kad čia yra ne scena, o upės krantas ir kažkas įkrito į upę ir skęsta. Ir aš noriu būti teisus, sakau, nereikėjo tau pulti į tą upę, aš teisus, nereikėjo pulti į upę. Bet tau reikėjo išmokti plaukti. Dabar neskęstum, bičiuliai, jeigu būtum išmokęs plaukti. Ir aš būčiau teisus. Tiesa? Nieko nepakeis. Padėties to žmogaus skęstančio nepadės. Bet aš esu teisus. Ir tai svarbiausia. Taigi sakiau. Arba, jeigu esat bent kažkiek humaniškas ar padorus, pasilenksite ir ištrauksite to žmogų iš vandens ir tada galėsite pasikalbėti, kad gal nereikėjo pulti upę, gal reikėjo išmokti plaukti ir taip toliau. Ar ne?
Taip, jeigu elgiatės kitaip, kaip aš anksčiau sakiau, padeda žmogui išgyventi, užuot ten sakęs, kad nereikėjo pulti į upę ir taip toliau. Galite YouTube kanale ten įrašyti visokiausių pamokymų ir taip toliau, ir žmonės jo žiūrės. Ir tikrai labai svarbu kažko duoti prieš atimant, nes žmonės mėgsta laimėti, o ne pralaimėti. Tai yra labai žmogiška. Taigi, tas sveikatos protokolas, ne, pagaliau priėjome prie svarbiausios dalies. Tai pirmiausia yra pridėti, ne atimti prie mitybos. Nepulti į tą diskusiją, ar per daug šokolado, ar saldainių, ar šokoladukų ten, ar sausainių valgo. Pradedame subalansuoti ląstelę, atstatyti ir paskatinti vitaminų ir maistinių medžiagų perdavimą kūne. Būtent tai mes darome ir tai yra be galo veiksminga, visiškai pakeičia visą būseną. Pradėkime nuo pradžių. Nežinau, ar jau apie tai žinote, vieną kartą jau minėjau, yra maždaug 37 trilijonai ląstelių mūsų kūne. Ir nuostabiausia, kad prasideda žmogus nuo vienos ląstelės, kuri dalinasi į 2, 4, 8 ir daug iki trilijonų. Iki 37 trilijonų. Tos ląstelės kasdieną, ten yra vyksmas, atsinaujinimas ir po metų ląstelių visas rinkinys yra visiškai kitas. Žmogus, koks jūs buvote prieš 2 metus ar prieš metus, yra, to žmogaus jau nebėra šiandien. O po 5 metų nėra net kaulelio jūsų kūne, kuris būtų toks pat kaip prieš 5 metus. Viskas atsinaujina, keičiasi, vyksta vyksmas kasdien. Būtent todėl mes galime pamatuoti pokytį per 125 dienas, nes raudonosios kraujo ląstelės gyvenimo trukmė yra 125 dienos. Tai jeigu pamatuoju jūsų būklę šiandien, tai yra šiandien. O jeigu kiekvieną dieną gersite 125 dienas Balance Oil, tai jau bus visiškai kitas jūs ir bus visiškai kita ta raudonoji kraujo ląstelė. Visa gyvybė yra sudaryta iš ląstelių, visos ląstelės yra pilnos gyvybės. Tai yra nuostabiausias dalykas, nes viskas aplink mus yra padaryta iš ląstelių. Jūs esate ląstelės. Paklauskite savo draugų, šeimos narių. Jeigu jūs nesate sveikas ląstelės lygiu, o ląstelės jūs ir sudaro, tai kaip jūs galite būti kokiu nors kitu lygiu sveikas žmogus? Pagalvokite apie tai. Žmonės labai dažnai per daug paprastai apie viską galvoja. Pavyzdžiui, skauda kelią, skauda nugarą, arba, pavyzdžiui, pilvas skauda, galvas skauda. Jūs esate organizmas. Čia yra tik tai geografiniai aspektai jūsų kaip organizmo. Jūs esate 37 trilijonų ląstelių kolekcija, taip sakant. Taigi, reikia rūpintis sveikatos baze, kad tos ląstelės ne tik kažkaip išgyventų, bet kad jos klestėtų. Ir štai ką mes darome. Kiekvienos ląstelės centre yra mitochondrija. Jie yra nuostabi, ten yra visa energija, iš jos kyla visa energija. Jeigu jūs esate sveikas, tos mitochondrijos yra visada gyvos. Lyg tai, lemputės tokios degtų, lyg tai jūsų namai būtų apšviesti, energija yra ten ir jinai iš ten sklinda. O kai ląstelė nukenčia, prasideda ląstelinė disfunkcija, mitochondrijos disfunkcija ir įvairiausi blogi dalykai, kaip fibromialgija,
autoimuninės lygos, chroniškas nuovargis po viruso ir taip įvairios organizmo sistemos pradeda blogai funkcionuoti. Ar turite mašiną? Visi turit mašiną? Ne. Niekas man nepasisako, visi labai paslaptingi, aš tikrai ne vyriausybės vardu čia kalbu ar mokesčių inspekcijos. Ar dauguma kambaryje turi, salėje turite mašiną? Jeigu jūs, pavyzdžiui, turite paprastą mašiną ar elektrinę mašiną, kiek toli važiuos ta mašina, jeigu išimsiu akumuliatorių? Iš esmės niekur nevažiuos. Tai kaip tikitės, kiek toli jūs nuvažiuosite, jeigu išjungsite visas tas mitochondrijas, visas tas ląsteles? Niekur nenuvažiuosite. Pagalvokite pagal šitą pavyzdį. Iš tiesų paprasta. Labai paprasta, negi per daug paprasta. Kiekvieną dieną gerkite Balance Oil. Pakelkite rankas, kas niekada nėra pamiršęs išgerti dozės. Nieks neprisipažins. O, vienas žmogus gale, aš pamiršau. Aš irgi kartais pamirštu, nes esu užsijėmęs. Reikia gerti kasdien. Tokia yra strategija. Ir taip atstatysime ląstelės būklę. Kartais man atrodo, kad reikia viską pradėti nuo čia. Man labai patinka žarnynas. Tai yra žmogaus pasaulio centras. Tenais yra 100 trilijonų bakterijų. Koks prieš tai buvo skaidrius? Skaidrė kokia, prisimenate? 37 trilijonai. Jūs esate 37 trilijonai ląstelių, o jumyse gyvena 100 trilijonų bakterijų. Visi tie mikrobai, bakterijos gyvena jūsų žarnyne. Geriausia naujiena yra ta, kad jie jūs myli ir bus jums naudingi, jeigu juos prižiūrėsite. 70% imuninės sistemos funkcijos slypi žarnyne. Pagalvokite apie tai. 70% jūsų imuninės sistemos funkcionavimo priklauso nuo žarnyno. Visada galvoju, kad mūsų biologija yra nuostabiai sudėliota, stebuklinga. Tai jeigu galėčiau vieną dalyką pakeisti, tai užuot čia turėjęs odos ir raumens, tai padaryčiau čia tokį langą permatomą, kad mes galėtume matyti, kas dedasi žarnyne. Tai pasikeli marškinėlius ir matai, kas ten vyksta, ten toks didelis vyksmas. Labai norėčiau, kad tai būtų įmanoma. Čia būtų toks vienas dizaino pakeitimas žmogui, kurį padaryčiau. Na ir kad žmogus matytų, kaip pavyzdžiui, kai jisai valgo kokį greitą maistą ir pasižiūri pro tą langelį ir mato, kaip bakterijos miršta, rėkia iš skausmo. Lygiai taip pat, jeigu tai būtų įmanoma, jei galėtume matyti, lyg tai čia būtų koks akvariumas. Pavyzdžiui, jeigu išgeriame omega 3 ar suvalgome polifenolio, gero maisto ir pasižiūrime, kas ten darosi, kaip ten viskas sušvinta ir gerosios bakterijos veikia, dauginasi, jūsų naudai veikia, dinamiškai vyksta viskas. Atrodytų, lyg tai, pakeliat mašinos kapotą ir matote, kaip ten viskas gerai dirba. Įsivaizduokite, kaip džiaugtumėtės tai matydami. Šiandien prastai jaučiuosi, pasižiūrėsiu, kas ten darosi. O, ir bakterijos mano nusiminusios, kuo čia jas pamaitinti. Tada mes jas palepintumėm, jeigu matytumėm ir žinotumėm. 28-40 gramų skaidulų per dieną turėtumėm suvalgyti, bet vidutinis suvartojimas yra maždaug pusė to, kiek yra rekomenduojama. Iš vaisių, daržovių gauname skaidulas,
Bet vaisių ir daržovių ne tik tai vartojame mažiau, bet ir dirvoje maistinių medžiagų yra mažiau. Sudėtinga tiek suvartoti ir todėl, kad didžioji dalis žmonių Europoje, Amerikoje, Australijoje suvartoja mažiau negu pusę to, kiek reikėtų. Ir mūsų ekosistema šitą žarnynę badauja. Ir kaip ta ekosistema gali badaudama išgyventi. Ir tai dar ne viskas. Ne tik tai badauti jos verčiame, bet mes ir vartojame maistą, kuris tiesiog žudo bakterijas. Mes turime rimčiau kalbėti apie maistą. Žinome, kad stipriai apdorotas maistas, jame yra daug kalorijų, daug energijos kalorijų, maistinių medžiagų labai mažai, o cheminių visokiausių stabilizatorių, skonio stipriklių ir panašių dalykų yra labai daug, o jie labai kenksmingi mūsų žarnynui. Apie tai reikia labai rimtai pagalvoti. Prisimenate, pirmiausia, reikia pridėti, tik tada atimti. Užuot sakydami šito nevartokite, mes pagalvokime, ką galėtumėm pridėti ar pasiūlyti, kad ta ekosistema sušvistų, atsigautų. Ir tą darome su šituo nuostabiu produktu. Visada man buvo labai įdomu, kaip žmonės kai įsitraukia į zinzino, kokius produktus labiausiai mėgsta. Balance Oil visada turi pranašumą, bet man labai svarbu apgalvoti apie tai, kaip mes kalbame apie sveikatos protokolą. Reikėtų nuo čia pradėti, kad pirmoji skaidrė, pirmasis patarimas būtų rūpintis žarnynu, normalizuoti, atstatyti žarnyną tam, kad jisai būtų pasiruošęs priimti visas kitas maisto medžiagas, kad imuninė sistema galėtų funkcionuoti jūsų labui, padėti, kad ne tik tai galėtų ištverti, išgyventi, bet iš tikrųjų klestėtų. Ir tik tada kalbėti apie Balance Oil. Manau, kad jeigu pradėčiau nuo to, žmonės rimčiau į tai žiūrėtų, nes tai yra, esminis dalykas. Sumažina cukraus šuolius kraujyje. Pavyzdžiui, jeigu vieną šaukštelį išgersite su stikline vandens prieš 15 minučių prieš maistą, normalizuos cukraus kiekį jūsų kraujyje. Skatina žarnyno sveikatą, balansuoja cholesterolio kiekį. Atsimenate, kaip svarbu tai daryti, taip pat prisideda prie žarnynų funkcionavimo. Labai džiaugiuosi, kad tas 4. punktas čia yra įtrauktas apie sveiką žarnyną. Zinobiotik yra produktas, kurio poveikį pajusite. Ar suprantate, ką turiu omeny? Žmonės yra patyrę labai tokių įsimintinų patirčių ir apie tai man pasako. Sako, daktare Kolinai, aš jumis patikėjau ir pradėjau gerti Zinobiotik. Ir nuo pirmos dienos 2 šaukštelius aš išgėriau. Ir kitą dieną tą patį padariau. Ir 3. dieną aš praleidau tualete. Ar čia aš, ar čia produktas kaltas, kas čia? Taigi, geriai žmonės, paklausykite. Geriai Lietuvos žmonės. Jeigu jūs vartojate mažai skaidulų ir anksčiau nevartojate Zinobiotik, visi paklausykite. Nepradėkite nuo 2 šaukštelių per dieną. Ar girdit, ką sakau? Ar žmonės girdi mane? Ar girdite mane, klausiu? Pradėkite nuo pusės šaukštelio. Pusę šaukštelio gerkite 10 dienų. Kūnas prisitaikys
Jeigu jaučiate, kad reikia nueiti į tualetą, na, nieko tokio, nebus padėtis tokia dramatiška, nes išgerite tik pusę šaukštelio. Iki 10 dienos šitaip ir jausitės gerai, o tada padidinkite iki šaukštelio savo kasdienę dozę ir vėl 10 dienų gerkite po šaukštelį ir žarnynas prisitaikys. Ir jeigu gerai jaučiatės, jau 20 dienų gerite, tada pusantro šaukštelio ir vėl 10 dienų. Tikriausiai suprantate, reikia laiko tam, kad prisitaikytų žarnynas prie tų trilijono bakterijų, kurios yra, na, kurios nebebadauja, o gauna maisto medžiagų, užuot pradėjusios ten džiaugtis be galo, švęsti, jos tiesiog normaliai gyvens ir funkcionuos. Ir galų gale bus normalizuota jūsų žarnyno funkcija. Ar supratote? Išgirdote, įsidėmėjote? Žiūrėkit, kad nebūtų taip, kad kitą kartą ateisit ir man sakysit, aš jūsų paklausiau, pradėjau po 2 šaukštelius gerti ir tualetas buvo mano geriausias draugas. Ir paskutinis punktas, galbūt svarbiausias, kad Xenobiotic subalansuoja mikrobiotą. Pasaulyje yra labai daug mikrobiotų. Mes labai daug kalbame apie burnos mikrobiotą ir žarnyno mikrobiotą, ir jos yra susijusios. Nuo šiandien įsivaizduokite, kad tai yra tropinis atogrąžų miškas. Jis yra labai tankus, jame labai daug gyvybės, kur yra labai, na, pažeidžiama, jautri. Ir jų ekologinė aplinka ir jų tas sąryšis yra labai irgi jautrus. Pavyzdžiui, jeigu įvyksta sausra, pasekmės yra baisios, o atsistatyti reikės vėl laiko. Pagalvokite apie tai, tai yra nuostabu. Dabar mes apie žarnyno mikrobiotą žinome daug daugiau negu prieš 5 metus. O jeigu palyginsime mūsų žinias su žiniomis prieš 20 metų, tai iš viso įspūdinga. Kas buvo kalbama prieš 20 metų, yra taip pasenę, kad jau neverta ten, na, į tai visiškai atsižvelgti. Progresas buvo įspūdingas. Mes žinome, kad žarnyno mikrobiota yra žmogaus sveikatos pasaulio centras. Jūs esate tai, ką valgote, tai tiesa. Visi žinote, kas sakė Hipokratas, kad tegul maistas būna jūsų vaistai, o vaistai būna jūsų maistas. Daugiau negu prieš 2000 metų jis tai pasakė. Ir dabar visos tos technologijos ir mokslo tyrimai tai įrodė. Na, dabar perinkime prie biocheminės komunikacijos. Aš visame pasaulyje skaitau paskaitas ir dažniausiai paskaitas skaitau mokslininkams, profesoriams, gydytojams, konsultantams, chirurgams, mokslininkams. Tai iš tiesų pasiekiau tokį lygį, kai maniau, jog visi žino, apie ką kalbu. Juk tai nėra sudėtinga, visi tai žino. O pradėjęs dirbti su Zinzino, pradėjęs dirbti strateginės sveikatos partnerystėse, supratau, jog dauguma pasaulyje gyvenančių žmonių nežino šito. Tai man tiesiog buvo tarsi toks prabudimo akimirka. Tai ką žmonių nuomonė vitaminai ir mineralai daro? Aš pradėjau klausti, ar žinote, kas yra vitaminas C? Atsakymą gaunu, taip, svarbu. Vitaminas D, taip, žinau apie jį. Geležis ir apie geležį žinau. O ką tavo nuomonė šitie dalykai daro? Kodėl jie tokie svarbus? Bet niekas nežinojo. Ir aš tada supratau, kad reikia skirti laiko ir žmonėm tuos dalykus aiškinti. Nes tai gyvybiškai svarbu, tai nėra pasirinkimas. Gyvybiškai svarbu žinoti, ką jūsų organizme vyksta. Kiekvienas biocheminis
cheminis procesas kinta jums priėmus sprendimą sportuoti, pavyzdžiui, sulaikyti kvapą, kai keičiasi viskas, kai jūs virusinė liga susirgate, kai kosėjate, kai kažkas jums lūžta, tai gaunate traumą. Visi šitie dalykai yra susiję su efektyvia komunikacija, biocheminio sekų komunikacija jūsų organizme. Yra senas toks posakis, labai teisingas posakis. Nėra tokio dalyko kaip biologija, yra chemija, tik chemija. Biologija aiškina procesus, kai kalbama apie organizmo komunikaciją, sąveiką. Visa kita yra chemija ir biochemija. Kai pasižiūrėtumėme į dalykus, nuo kurių priklauso mūsų sveikata, burnos mikrobiota, žarnyno mikrobiota, žarnyno veikla, imuninė sistema, kaip mes energiją gauname, kaip ją panaudojame, kai mes pradedame galvoti, kognityvinė funkcija įsijungia endokrininė sistema, kai kalbame apie ėjimą galų galiai į tualetą, visa tai priklauso nuo biocheminės sąveikos sekų. Trumpai, paprastai kalbant, kai organizmui reikia komunikuoti veiksmą, procesą, seką, kuri turi įvykti, jei yra kažkur trūkumas, jei nėra pakankamai vitamino C organizme, vyksta tas toksai užtrukimas. Jei neturite vitamino D, kažkoks veiksmas užtrunka. Omega 3 vaidina irgi savo vaidmenį, kaip ir omega 6 biocheminėse sekose. Supaprastinkime viską. Nukrentate, aš jeigu nukrentu, jūs juokiatės, aš susižaloju, omega 6 pradeda uždegiminį procesą, imuninė sistema reaguoja, man reikia kažką daryti. Po 72 valandų padidėjęs omega 3 profilis tą komunikaciją sutrikdo. Omega 3 prieš uždegiminiai procesai vyksta. Tai kai kalbame apie virusą, įsivaizduokite, kad jūs pasigaunate virusą, labai įprastą virusą. Kai jūsų kūnas, reaguoja į šitą virusą, T celės, C ląstelės, B ląstelės, jos visos identifikuoja patogeną, ligos sukėlėją virusą. Jeigu jų nėra, niekas nepaskambina, jeigu nėra kažkokių medžiagų, reikalingų medžiagų, B ląstelė nereaguoja ir tų patogenų ligos sukėlėjų neieško. Jeigu jūs paskaitytumėte literatūrą, mokslinius tyrimus, pastebėtumėte, kad sunkiausiais simptomais ir sunkiausiomis sveikatos baigtėmis sirgę žmonės neturėjo vitamino D. Pas juos vis sisteminis vitamino D trūkumas buvo, nes vitaminas D tą komunikaciją tarp organizmo cheminių elementų trikdo. Tai aš kai pradėjau lankytis mokslinėse konferencijose, kai pradėjau kalbėti su sveikatos priežiūros institucijomis, iš karto pradėjau kalbėti apie tai, kad reikia vartoti vitaminą D. Mes, kurie gyvename ties šiaurės pusiausalėje, saulės gauname tik porą mėnesių per metus, tikrai privalome vartoti vitaminą D. Niekas manęs prieš kelis dešimtmečius nesiklausė. Aš nesu tikras, sakydavo, aš čia kažkokiu seku vyruką Instagrame, žiūriu, jisai labai gerai atrodo, bet apie nieko panašaus nekalba apie vartojimą tokių mineralų ir papildų. Bet vieną dieną mus visus ištiko kovidas. Antraštėse buvo matyti tokių pasakymų, kad Australijoje, Jungtinėje karalystėje, JAV, Kinijoje buvo identifikuota, jog sunkiausiai sirgo tie žmonės, kuriems trūko vitamino D. Ta diena mano elektroninio pašto dėžutė tiesiog sprogo tam tikrą prasme. Sulaukiau 100 laiškų iš žmonių visame pasaulio sakydami, gydytojau,
Jūs anksčiau kalbėjote apie vitaminą D. Koks yra geriausias vitaminas D, kurį galėčiau vartoti? Aš tikrai negalėjau peržiūrėti net savo darbo laiškų, nes iš atsitiktinių žmonių visame pasaulyje ėmiau gauti laiškus po šitų antraščių visame pasaulyje, kurie norėjo sužinoti apie geriausią vitamino D papildą. Mums tikrai nereikia dar vienos pandemijos, dar vieno lockdowno, kad mes pradėtumėm kalbėti apie kitus vitaminus ir mineralus. Tai yra tiesiog bazinė, elementari žmogiškoji biologija ir chemija. Jei jūsų paklausčiau ir paprašyčiau parašyti savo gyvenimo istoriją, paprašyčiau jūsų parašyti knygą apie savo gyvenimą, vaikystę, mokyklą, tėvus, draugus. Pirmą kartą, kaip įsimylėjote, pirmą kartą, kai jums buvo sudaužyta širdis, paprašyčiau apibūdinti, papasakoti apie žmogų, kurį vedėte, ar susituokėte, viską. Paprašyčiau papasakoti apie apskritai viską. tą galėtumėt padaryti. Taip, bet jeigu aš jūsų paprašyčiau nevartoti žodžių, kuriuose yra A, B, C, D, K raidės ar E. Ar galėtumėte knygą tada parašyti? Ar tai bus didesnis iššūkis komunikuoti savo žinutę, kai šitų raidžių negalėsite vartoti? Tai apie taip, tokiu pačiu principu galvokite ir apie vitaminus ir mineralus. Įsivaizduokite, kad organizme kiekvieną minutę, kiekvieną sekundę, kiekvieną gyvenimo valandą vyksta komunikacija. Kai streso yra daugiau, komunikacija ir dar tampa aktualesnė. Tuomet ir būtina viskas, kas tą komunikaciją pagerina. Mes turime tokį produktą Extend. Tai yra produktas, kurio esmė sinerginis poveikis. Tai yra pažangiausias, mano nuomonė, multivitaminų produktas visame pasaulyje. Mes čia kalbame apie produkto gerą interakciją su organizmu. Mes turime ten optimalų vitaminų ir mineralų kompleksą. Tai yra produktas, kuris leidžia jūsų organizme vykti tai komunikacijai. Prieš jums padarant pasirinkimą, ką valgysite, jūs galite su šiuo produktu garantuoti, kad jūsų organizme jau yra pakankamai mineralų ir vitaminų, kad sistema veiktų optimaliai. Tai yra produktas, sukuriantis pridėtinę vertę jūsų organizmui. Kad gautumėte tiek pat maistinių medžiagų, kurias sutalpinome šiuose kapsulėse, jums reikėtų suvartoti 3000 kilokalorijų labiausiai mitybinėmis medžiagomis turtingo maisto. Ne visiems tai yra prieinama. Jeigu visko gali būti, kad viskas priklausys nuo jūsų mitybos, jos turtingumo, kiek tų kapsulių Extend turėtumėte vartoti, galbūt 3, galbūt 4. Jūs vartodami šį produktą turite būti atviri, kokia yra jūsų mityba. Jeigu jūsų mityboje nėra pakankamai daržovių, vaisių, visaverčio maisto, tuomet tų kapsulių Extend reikės daugiau vartoti. Jei mityba jūsų turtingesnė, kapsulių reikėtų vartoti mažiau. Taigi, grįžkime prie asmens, kuriam reikia tą tokį radikalų pokytį padaryti, kad pasiektų geresnę sveikatos būklę. Aš tikrai galėčiau žiūrėti, kaip jie skęsta, galėčiau duoti nurodymus, ko daryti nereikia, arba galėčiau tiesiog jam padėti, pasakyti, atkurkime tavo ląsteles, optimizuokime organizmo veikimą. Įsitikinkime, kad tavo organizme yra pakankamai mitybinių medžiagų, kad organizmas galėtų daryti tai, ko iš jo norime. Kiekvieną kartą, kai vadovaujamės tokiu požiūriu, kitos problemos išsisprendžia. Kai žarnynas yra patenkintas, kai nebadauja, kai nebenori cukraus, kai nebenori to maisto, kuris žadina dopamino išsiskyrimą, viskas susitvarko. Tuomet mažiau norime saldžių dalykų, kai mūsų ląstelės yra nepažeistos, kai mes jaučiame daugiau energijos, mums tikrai nebesunku yra sportuoti, užsiimti fizinę veiklą. Kai organai komunikuoja, nebesargate kosuliu, nebesigaunate virusų ir sistema veikia gerai.
jūs pradedate daryti kitus pasirinkimus, norėdami savo sveikatą pagerinti. Nu, jų gali net ir pasirodyti tuomet ir tikrai pagausite save mąstydami, jog gal aš to šokoladuko nenoriu, pradėsite suprasti, kad po kiekvieno valgio tikrai negalima pyrago gabalo suvalgyti. Atrodo juokinga, bet aš su tokiais žmonėmis bendrauju kiekvieną dieną. Sveikatos tarsi gerinimas yra kalnas, bet turint gerą pamatą, tampa lengviau į tą kalną kopti. Jūs esate geresnės fizinės būklės, geresnės psichikos būklės, turite tą tokį pasitikėjimą savimi ir pradėti daryti kitus sveikatai aktualius pokyčius. Sėkmė, kaip ir šitos 37 trilijonai ląstelių, yra daugiklis. Kai pradedate sulaukti sėkmės, kai jaučiate, kad kažkur tai kažką tai pasiekėte savo sveikatos kelionėje, kyla apetitas kyla bevalgant, jūs jaučiatės geriau, labiau savim pasitikite, nusprendžiate judėti į priekį ir tarsi savimi pasitikite tiek, kad darytumėte kitą žingsnį. Aš su Tenzino dirbu 3 metus, jau reguliariai susitinku su žmonėmis, su kuriais susitikau savo karjeros bendrovėje pradžioje. Ir galiu pasitikyti, kad susitinku jau su visiškai kitais žmonėmis. Jie pasakoja man savo patirtį, kokius pokyčius įgyvendino. Ir jiems sekasi fenomenaliai gerai. Aš teko bendrauti su Alenu. Alenas yra vyrukas, kuris tiesiog gyvybiškai svarbią transformaciją patyrė. Gydytojai jam net sakė, kad pakeisti savo sveikatos neįmanoma. Ar esate su juo susitikę? Kalbu apie Antoną šiuo atveju, apie žmogų, kuris šokinėja parašiutu. Įsivaizduok, kas atsitiko. Vieną dieną jam šokant parašiutas neišsiskleidė. Jis iššoko iš lėktuvo ir susitiko dėja su žeme. Nusileido ant žemės, susilaužė visus įmanomus kaulus, pateko į ligoninę, buvo agonijoje, didelėmis dozėmis turėjo vartoti nuskausminamuosius. Tik savo valios pagalba, stiprios valios pagalba sugebėjo iš tos lovos ligoninės atsikelti, pradėjo vaikščioti. Bet kai jo sveikatos būklė pagerėjo, pakliuvo į automobilio avariją. Automobilis apsivertė kelis kartus. Vėl kaulai buvo sulaužyti, organų nepakankamumas išsivystė. Vėl teko jam didžiausiomis dozėmis vartoti nuskausminamuosius, kad tik galėtų kiekvieną dieną išgyventi. Paskui prasidėjo reabilitacija. Žemiausiame tarsi tokiame lygmenyje vienas iš jo draugų paklausė, ką tu darai mitybinė prasme. Jis atsakė, kad nemano, jog mityba šiuo atveju yra svarbu. Bet buvo įtikintas pradėti vartoti Balance Oil, pradėjo taikyti visą sveikatos protokolą. Prieš kalėdas turėjo net TED kalbą skaityti ir galiu jums drąsiai pasakyti, kad jis nebevartoja nuskausminamųjų, susitvarkė su mityba, dabar sportuoja, yra fiziškai aktyvus ir savo istoriją dalijasi su visu pasauliu. Ir taip atsitiko vos per 4 metus. Tai yra tokia baisi istorija, ekstremalus atvejis, bet daugumai iš mūsų tai galėtų būti tiesiog smulkus mažučiai žingsniukai kiekvieną dieną. Tai mūsų produktai yra tarsi priešnuodis toksai mūsų dabartiniai mitybai, kurioje daug kilokalorijų, bet mažai mitybinių medžiagų. Ačiū labai jums už jūsų dėmesį, ačiū, kad klausote, ačiū, kad